net 7 naudingumo balų nerenka. Oi, Eiringtonas! Jeigu Orelikas liko ore, tai čia ir Eiringtonas kyla į orą. Lekūnas neturėjo variantų įmesti kamuolį Peinui, čia jau fejerverkais kvepėjo, tačiau Patrikas Milleris. Turi Lerankio krepšininkų, tai yra tarp taikliausių lygos snaiperių. Tai netikėtas rezultatas, bet štai kaip rytas šiandien nusiteikia spręsti klausimus polime. Skraidybė. Dar kartą Normantas ir Morisas Indūras tiesi į rankas. Čia Donatui Sabeckiui patiko jo kamuolio Sabeckis. Jonathanas Elmoras demonstruoja sugebėjimus. Tas pačias yra surinktas 12. Nagičios. Syla. O, dėda mano su pražanga. Oho.